Treneri, šiaip kaip ten bebūtų, pasiekėt tikslą maksimum ir laimėjo rungtynės daugiau nei 13 taškų, tai dėl to labiausiai patenkintas. Faktas, kad pergalė labiausiai patenkinti, bet patenkinti pagaliau tokių emocinių dalykų. Šiandien tikrai atrodė komanda vėl su tokiu azartu, su tokiu noru ir atrodo, kai išsibaudavo ir Lavrinovičius, ir kiti, ir Abramo turėjo pirmoj pusėj tų pražangų problemos, mes netekom to pranašumo, ką skaičiavom prieš Jonavos klubą, žinom, kad jie išretėja, kad turim ilgesnį suolą, bandysim palaikyti tempą ir gavosi taip, kad antram kėlinį jie mus apibėgo. Tai džiugu, kad trečio kėlinio tas mini knockdownas nepavirto į nakautą ir atsitėsėm ir laimėjom rungtynės. Bet šiaip iš principo turbūt nereikia apsimesti nei mum, nei jum. Mes matėm, jog Jonavos komanda šiandien ir paprotestavo nemažai, bent jau rungtynių pirmoji ataka ir emocinis nusiteikimas buvo juntamas ypač pirmam kelinį silpnas. Kaip jūs patys pripratę šitoj atmosferoj žaist, šitame kvape? Tarsime, kvapas. Žinot, mes sportuojam čia tris dienas, turbūt tik tai po atidarimo renovuotos arenos. Pirmiausia, aišku, noriu padėkoti miesto savivaldybė ir visi, kas prisidėjo. Jaučiasi atnaujinta, gražu ir taip toliau. Tai vienas dalykas, antras dalykas, dieną po nulakavimo čia vyko karate čempionatas Lietuvos, nežinau, atviras ten ar neatviras, kaip jis vadinasi, nepasakysiu pavadinimo, tik žinau, kad berods, bijau skaičių pamiluoti, arba 400 arba 700 vaikų sportavo, dvi dienas, šeštadienį, sekmadienį, mes nelabai turėjom čia tos salės. Tai jeigu vaikai sugeba žaisti ir pravesti karate čempionatą Lietuvos, aš manau, kad mum čia dabar praėjus tiek dienų virkšlen dėl kvapo, sorry, bet mes dėl to, aš atsiprašau iš karto, jeigu Jonava įsižeidė, kad mes puolėm pirmą ataką, bet aš nesuprantu tokio protesto. Jeigu protestuoti dėl, aš galiu, ta prasme, komandai liek protestuoti, kai yra slidžios grindys, kur yra tikimybė traumos ir taip toliau, čia yra kvapas. Sorry, bet daug kur smirda. Kur dar smirda, treneri? O jezau, rasit vietų, kur tualetai smirda dar kas nors, bet čia aš tikrai nesakau, kad čia Jonavos pasiteisinimas. Bet tualetai žaisti nereikia, treneri. Ne, okei, jeigu tai yra trukdys, tada, sorry, man tai nemanau, kad yra trukdys, mūsų komandai netrukdys, tai tarkim taip, okei, mes per dvi dienas pripratom prie kvapo ir mes turėjom pranašumą, tada džiaugiamės, kad kvapas leido laimėti rungtynės. Tikimės, gal dar šiek tiek palakos iki ryto rungtynių, kad ir rytui būtų sunku. Aš šiaip, treneri, tikrai nenoriu sumenkinti jūsų žaidimo, nes tai buvo gražu bet kuriuo atveju, ne viskas, aišku, veikia, bet kuriuo atveju, bet vis dėlto, tas protestas pačioj pradžioj, kalbėjo prieš rungtynės šeškus, kad nori nežaisti? Nes jie kalbėjo apie skaudamas jų žaidėjų galvas, jūs tuo tikit? Jeigu žaidėjai jūs taip sako, reikia tikėti varžovų, tik tai įdomu, ar tai yra natūraliai, ar tiesiog tai ieškojimas pasiteisimo. Aš suprantu juos, jie žaidė prieš dvi dienas, jie yra pavargę, jie atvažiuoja, dar dirgikliai atsiranda rungtynių metu prieš rungtynės. Okei, čia tegu būna ant jų sąžinės ir taip toliau, ar tai tikrai jos veikia ar ne. Jeigu aš sakau, aš kaip imu iš paprasto pavyzdžio, mes sportuodami, mes apie tai net negalvojom. Tu jauti lako kvapą, jisai nėra malonus, tai ne rožės ir ne Jono Mačiulio Hugo Boss kvepalai, bet, esmė, kvapas yra kvapas. Tai ne, jeigu per tiek dienų, sakau, tas kelias dienas nesukėlė nei vienam žaidėjui nei galvos skausmo, nei akių ašarojimo, nei dar kažkokios tai penktos reakcijos, tai aš nemanau, kad Jonavos žaidėjams tai galėjo sukelti kažką. Grįžtant prie krepšinio, šiandien Danielius Lavrinovičius gavo dvi pražangas, iš kurių viena nesportinė, kita ant ribos. Turbūt dar reikia šitą krepšininką mokintas alkūnės ne tik tai naudoti gerai, bet ir dar pavaldyti šiek tiek. Ne, manau, kad ne. Dėl ko aš antrą, nes kur ėjo peržiūrėti antrą epizodą, aš suprantu, kad ten treneris Šeškus paprašė tą pasinaudojo iššūkio tą taisyklę. Tai ten net nekilo minčių, o dėl pirmos, aš manau, kad netgi jeigu peržiūrės, kai visada peržiūrė inspektoriai tas visas situacijas, aš manau, kad gali parašyti, kad tai nebuvo nesportinė dėl vienos priežasties, nes mums žaidžiant lygiai taip pat Jonava buvo panaši situacija, dualą gavo į veidą ir jeigu berods nuo Šeškaus, tikrai neatsimenu, nuo kurio žaidėjo tiksliai, ėjo pasižiūrėti ir buvo pasakyta, kad pats žaidėjas labai arti buvo toj zonoj, kur žaidėjai net nebuvo vietos suktis. Tai manau, kad šiandieną turbūt panaši situacija buvo, nes kiek aš iš to kampo mačiau, kad Kozys labai prilipęs buvo prie Danieliaus. Tai faktas, kad tai nepošė ir nėra gerai, kad pataikė į veidą žaidėjui.
Bet manau, kad, ten ar tikrai nesportinė klausimas, bet kartais geriau žaidėjas taip išeina, kovoja, kaip ir sakau, proto ribos ir nestengdamas pakenkti kitam žaidėjui, bet geriau taip, negu išeiti, likti su nuliu pražangų ir be emocijos. Tai dėl to džiaugiamės, aišku, pažaboti arklį reikia. Čižausko taškai, atkovoti kamuoliai, pasai, čia jo labai gera forma ar kylanti, ar parankus varžovas Dubinskis, kurį atakuoja per stipresnį Čižauską? Pirmiausia, tai klubo vardu sveikinam Vytenį, patekusi iš plėstinį sąrašą, mes labai džiaugiamės kaip klubas, mes, mum yra svarbu, kad tai yra matomi žaidėjai, manau, ne tik mum, visiems LKL-o klubam yra svarbu ir kiti gali sakyti, taip, tai yra langas ir taip toliau, kur nesusirenka geriausiai. Bet kuriam žaidėjui pasakykit, tu esi, kad ir išplėstiniam sąraše, tai paglostų širdį. Tai manau, šiandien rezultatas yra to šanso, to dėmesio parodyto iš mūsų federacijos, iš mūsų trenerio Kazio Maksvyčio. Forma jo nėra gera, nes jis nesportavo savaitę laiko, jis turėjo traumą ir praleido tas rungtynės kelias, bet faktas, kad adrenalinas, tas toks įvertinimas dadėjo žaidėjo energijos ir šiandien labai gerai tvarkys. Na ir paskutinis klausimas, tai dabar laimėjo prieš Neptūną ir sulaukė Prienų dovanos, tai yra pergalės prieš Jonavą, jūs išeitumėte į kitą etapą, jūs, na, turėtumėte šansą išeiti į kitą etapą, kautumėtės dėl tos geriausios trečios vietos. Turbūt prieš šias rungtynės apie tai dar buvo labai sudėtinga galvoti. Mes žinojom tą taškų skirtumą, tikrai pasąmonė jisai buvo, bet žaidėjom apie tai net nesakėm, nes tai, nu, mes esam ta komanda, kuri tie papildomi dirgikliai kol kas mums neveikė visą sezoną, ar tai papildoma motivacija, ar papildomi kažkokie spaudimai. Tai manau, kad apie tai mes net nenorėjom kalbėti. Gale ketvirtam kelni taip. Vyteniui buvom pasakiau, kad stebėkim rezultatą, kad svarbus taškų skirtumas. Bet tikrai negalvosim dabar apie ten tas malonės iš Jonavos ar rungtynės su Neptūnu, nes mums pirmiausia reikia to šviežio oro iš tos pergalės pasiimti to ne dėl salės, o šviežio oro iš pergalės, kad šiek tiek viškai nusimtą stresą, tikrai jie visi ir mes treneriai pergyvenam dėl tų pralaimėjimų, nėra jie lengvi, tu gali rasti pasiteisinimų, tu gali visko, bet džiaugiuosi dėl žiūrovų, kad atėjo, palaikė, aš suprantu, kad yra sunku, kai komanda pralaimi, bet smagu jausti tą atmosferą, reikia nepamiršti, kad mes žaidėm ilgą laiką be namų rungtynių ir net šitos salės neturėjom, nes, kaip žinot, jinai buvo perlakojama ir taip toliau, tai džiaugiamės grįžę. Ačiū, treneri, sėkmės. Ačiū. Treneri, labai keistos rungtynės nuo pat pradžių. Koks jūsų komentaras? Ne, nu tai nusiteikimas iš karto, nes pradžioje rungtynių mes, sakau, kai atėjom iš tas rungtynės, turbūt visi jautė, koks kvapas buvo, kaip atsitono viską ir žaidėjai ten, tipo, tam, nu, aišku, sunku, kaip čia tą žaisim, reikia nežaist tokiom sąlygom, bet komisaras priėmė tą sprendimą žaist ir, nu, teko žaist ir aš manau, su tokiom nuotaikom išėjus žaist yra labai sunku. Stengiamės jau kažkur dar grįžti viską, bet, nu, nežinau. Nežinau, ką čia komentuosi, nesinori nei taip, nei blogai sakyti, bet, nu, sakau, čia vienareikšmiškai. Visų žaidėjų mes paskutinę minutę žaist, nežaist, nu, sakau, vyrai, nu, negalima, klubas gaus baudą, viską, nu, aš manau, žinot, mes senais laikais, kaip mūsų laikais būdavo ir blogesnėms sąlygom žaisdavom, be žaisdavom, nu, yra kaip jie. Kvapas tikrai buvo juntamas ir jis buvo labai aštrus. Sakot, žaidėt blogesnėms sąlygom, man net labai ir įdomu jūsų karjeros kontekste. Kokios dar galėjo būti blogesnės sąlygos? Lauke žaidėt? Jo, lauke į bulvių, į bulvių kašikus mėtėm. Tada blogiau, taip. Blogiau. Ne, nu visumoje tikrai aš, va, kai pripratai viską, nežinau. Nu, kai kurie žaidėjai, sakot, matot, kiekvienas žaidėjas savaip reaguoja. Vieną mačiau, tai žaidėją, kuris nežaidė, kad jėkis neatlašino, bet, nežinau, nusiteikimas kažkoks ar ne. Faktiškai, aš galvoju, šitų rungtynių mes negalėjom laimėti, jeigu sažiningai. O ką varžovų krepšininkai prieš rungtynę sakė? Jiem viskas tinka? Nes ne, manau, mes šnekėjom irgi su varžovų krepšininkais, nešnekėjau, bet su aplinka, kaip žinot, tai, nu, sunkios sąlygos, jie patys pripažino, bet esmė, čia, nu, kaip žmonės namie, kaip sakant, ir treniravusi, čia gal jie daugiau pripratę. Nežinau, nesinori, sakau, žiūrėkit, nesinori skūstis, nes visumoje tu gali pradžią ten būt, bet, nu, vis tiek turi kažkur paskui, aišku, mes kažkokį momentą buvom atsigavę,
bet nu, tas žaidimas toks, nu, nenoras toksai, nu, nežinau. Arba, tai tu, arba tu žaidi, arba nežaidi. Aš už tai labai mažai klausiu apie patį krepšinį, nes jo čia tiesiog buvo gana mažai. Jo, jo. Bet man labai įdomu, jūsų sunus prieš rungtynės nuėjo į rūbinę, Instagram'e parašė, kad nenorim žaisti, skauda galvas, bet mus verčia žaisti. Tai aš galvoju... Tai su, ir su galva reiškia, irgi jo. Lemba, nu tai vat matot, vat paprastas dalykas yra, yra, kad tas nusiteikimas toksai iš karto diskutavimas su, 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 kaip sakant, ir komisaru, su visais čia taip, nu, savo, tai, žinot, iš kitos pusės irgi ateina žaidėjai, sako, o treneri, mes jeigu rytoj atsikelsim mums tokios galvos, mums šeštadienį yra, iš vienos pusės supranti, nu, sakau, treneris atsiduri tokiu šudinoj vietoj, kaip elgtis. Su žaidėjais būti, ar juos laužt, ir daviau aš jiems velnių, viską čia po rungtynių, bet, nu, bet čia sakau, tas mano, sakė, tie velniai, tai ne. Ir šiaip vienintelis klausimas apie rungtynės. Po didžiosios pertraukos, šiaip jūsų vyrukai išėjo, atrodo, supykę ant savęs, ir aš neatspėliojau, ką jūs rūbiniai jiems pasakėt. Žiūrėk, žaidžiam, na, gana maivytis. Tai, tai vat panašiai mes, aš taip ir paskirus, ko vyrai, jeigu mes išėjome į aikštelę, tai mes turim žaist. Paimam, bet, nu, bet man sakau, net sunku buvo priversti, jeigu taip atvirai. Ta, buvo tas atkarpa tokia, paskui mes vėl ir jau paskui neatsigavom. Man sunku buvo priversti, aš ten porą kartų užreikiau, nu, jūs, nu, man net nereikia epizodų atsisukti, pamatyti, nu, pala, Kuanas žaidžia ant tritaškių, viens prieš vieną, vieną kartą, antrą, trečią, nu, niekas. Ką žaidėjams, kur polime, kas buvo sutarta, nu, niekas nejau, nu, net... Aš net keista galvoju, sakau, nu, lauko komandą. Sakau, jums negėda, sakau, jūs apie savo, savo, kaip sakant, meistriškumą parodot. Nu, koks skirtumas, čia vienos, aišku, gal iš tos mažiau matomos KMT, bet jūs, sakau, galvokit, žmonės žiūri, treneriai visi, kaip apie jumį gali pagalvoti. Nu, tiek. Ir dar turnyrinė prasme jums šitas pralaimėjimas negeras, nes kaip ir tas 13 taškų pranašumas lošiantis, nu, jo, bet... sudėm šiek tiek. Nu, šiek tiek jo, nu, bet ta, ta prasme, nu, reikia, reikia laimėti namie prieš Prienus. Jo. Esminis yra dalykas labai paprastas, nes namie, mes ten, žinot, pradžioj, kai pradėjom žaist, tai buvo vienas tikslas, greičiau užsitikrinti antrą vietą ir ten paskui nereik trečiai žaist. O dabar išeina taip, kad galim treti reikėtų žaist. Tai va čia šitas, šitas dalykas yra blogai, nu, aišku, nu, vėl, žinot, turbūt visi suprantat, kad mumi labai išmušė iš žaidimo tos, mes prieš Neptūną tada laiminėjom apie 15 taškų, kai atsirado tos dvi traumos iš eilės, tai aišku, ir mūsų visą komandą išmušė, aš manau. Kada jie grįž, Lekomtė su... Nu, aš manau, ką, aš žinau, kokie, taip galvoju, po 3 savaičių. O tai jūs neturėsit jų prieš Prienus? Taip, mes neturėsim jų prieš Prienus. Tai situacija nėra gera? Nu, taip, bet žinot, bet reikia, ne, nu, paprasčiausia, bet su Šiauliais neblogai ganėtinai žaidėm, bet... Sakau, yra esmė tokia, kad nėra to kažkaip kartais ir agresyvumo, nežinau, kažko trūksta. Ir labai rimtai reikia, žinot, duodam visiems šansus ir užsieniečiai buvo atvažiavo. Žiūrėkit, kaip Andersonas sužaidė pradžią su Šiauliais ir su kiekvieną dieną eina į apačią. Esmė ne tame, ten gali nepataikyti ar kažką, bet nu, tos kovos išvies yra vyrukas 2 metrai 4 centimetrų, kuris gali imti kamuolius, eiti. Nu, tas, tas yra dalykas ir man labai nepatinka, nes aš kaip sakau, kai pasiimi užsienietį, aišku, tie pinigai nedideliai, jis turi kažką duoti daugiau, kai lietuvis panašiai. Tai vat šitoj situacijoj, aš galvoju, vietoj jo būtų Kozys, va kaip dabar yra, mes nieko neprarandam, sutinki. Kozys, Andersonas, nu ką mes, nu ką mes, tas kovingesnis, aukštesnis, daugiau kamuolių, gal tas gali daugiau pataikyti, bet kai nepataikau, ir vat sakau. Tai va, tai įdomiai pasikalbėjom. Tai va, tai užvažiuosiu, paskui galėsim ilgiau. Užvažiuosiu. Gerai, veikia.